Naujasis interkuleris plus minus pilnai jau įrengtas yra, tai čia blemba, realiai tai jis yra gigantas čia šitai mašinai, tai kosmosas. Žodžiu, šiaip planas buvo padaryti, kad išėjimas būtų visas 60 ir nu, aš labai norėjau šitai vykdyti reikalą, bet nu niekur, kad ir kur kištum, niekur nepraeina tas 60 vamzdis. Prasme, būtų reikėjo buferį įpjauti skylę šitoj vietoj, kad praeitų šlangą, nes čia nu niekaip niekur nepraeina. Tai padarėm čia, žodžiu, galiu ką tą, kiek čia, 50 ar 5, neatsimenu. 5, gal. Žodžiu, tas galiukas toksai vat gaunasi. Prasirangusi pro tankštą vietą ir tada išplatėja į 60, čia praeina viskas. Įėjimas, tai čia 50 ar čia tas 5, blama, vis pamirštu aš čia. Nu, nesvarbu, žodžiu. Esmė, kad čia plonesnis tas padavimas, už tai, kad padavimas gali būti plonesnis, nu, jisai netaip įtakoja, kaip kad išėjimas tvaresnis yra geriau, įėjimas gali būti biškį plonesnis. Ta reikia tokį galiuką 2 laipsnių guminį šlangus antrą gauti, nežinau tiksliai nuo kokio čia reikalo, dabar bandysiu dar pažiūrėti, gal rasiu, gal čia nuo TFCI, nu, neatsimenu. Čia ta interkolerio apatinis tvirtinimas, tai čia gausi. Skylės pragrėžėm ir prasriegėm, tai gaunasi, kad prisisuka grinai prie interkulerio, nu, pačiam interkulerį yra sriegiai, tai iš čia kur pastorinta, tai gaunasi, kad storiau negu veržlė. Ir jo, čia, žodžiu, viskas normaliai laikosi apačia, puikiai tiksliau laikosi. O viršus, tai nėra viršuje atramos tokios, kad jisai stipriai net neslankiotų, bet jisai tikrai tvirtai ir taip stovi. Jisai čia gaunasi realiai atsirėmęs į šitą balkį. Tai čia paminkštinimą kažkokį tai įkišim, kad nu, nebūtų taip grinai metalas į metalą. Ir kitas dalykas, tai ši čia spyną suportina, padariau čia nu, tokį reikaliuką, nes kitaip nelabai išėjau, čia gaunasi tas necentri. Tai iš čia gavosi, jau normaliai prisisuko, iš anos pusės interkulerio veržlę uždėjau. Nu, čia taip sakant, tas grūteles išgremžiau skylė, tada veržlėčiai įsikiša ir varžtas prisisuka, prisispaudžia normaliai, supranti, tai vat, ši čia taip yra padaryta. Nu, bet kokiu atveju, stovi visai normaliai ir manau, čia pagalvėlės tas sudėjus bus puikiai viskas baigta. Tai dabar reikia viską išsiimti, visą šlangas, interkulerį, nusidažyti čia, žodžiu, kad viskas gražiau atrodytų. Tada atsargiai viską surinkt. Ir aš labai tikiuosi, kad kitą savaitę mes gausim škyvą, nes jisai suknistam Vilniui sėdi. Ir tie muitininkai suknisti lupikautojai, kaip visi vadina juos, tiksliau, nu, ne konkrečiai muitininkai, bet muitinės tarpininkai, tai ten žodžiu dėdės varkės ten sėdi. Ir esmė, kad pati siunta iš Australijos, nu dabar jau kai čia antrą kartą išsiuntė, tai jinai keliavo trumpiau, apie savaitę laiko, negu kad jie dabar muitina. Dabar jie muitina virš savaitės jau. Tai žodžiu, jau pasiteisinimas daug siuntų. Visam pasauliui daug tų siuntų, bet iš Australijos atkeliavo iki Lietuvos, o čia nuo Vilniaus negali iki Kauno atkeliauti. Per savaitę laiko, nu žodžiu, čia tragedija yra Lietuvoje, čia biškiai jūs tais siuntom ir muitais. Žodžiu, bet jau esmė, kad Lietuvoje sėdi, tai jau turėtų viskas būti ok. Tai liks tik tą škiuką užmest ir tada jau galėsim pūstelt normaliai. Galėjom su senu interkulderiu viską palikti, bet galvoju, vis tiek aš perdarinėsiu, norėsiu dėti šitą interkulderį. Tai nu žodžiu, nusprendžiau įvaryt. Buferį reikėjo gerai papjaustyti, bet šiaip netaip čia praeina, čia tas išėjimas vos čia žodžiu taip gerai išpjauti reikėjo.
Ai, dar čia reiks šitoj plasmasiai posparnyje išpjauti skylutę, kad galėtų ten, nu, žiūrėt, tas vamzdis praeiti. Dar reikės, manau, ateityje šitą perdarytą ir vamzduką ir dar ten ant turbinos, kur galas, esmė, kad aš jį nupjovęs, esu patį galiuką, kuris buvo anksčiau. Ir dėl to, kad buvo jis išsikišęs ten, žodžiu, daug ir, žodžiu, vietos nebuvo. Nu ir čia ir dabar realiai nėra jam vietos, tai nupjoviau ir gavosi, kad toksai dabar konusinis reikalas ir ten komutą veržiantis nuo konusos, bandau nuslysti ten, žodžiu, ir kažkas, tai manau reiks perdaryti, nes ten jisai normaliai nesilaikys, nors nu dabar gal laikosi, žodžiu, žiūrėsim, jeigu nukritinės komutas mum ten, ar spjaudinės, ar ten kažką, arba šiaip užės man oras padaryti kažkaip tai tvarkingiau, tai perdarysim šitą vietą, bet, nu, jeigu nenusprūs ten, tai čia realiai viskas okei. Tik tai, kad aišku, išmetimas čia šildo šitą vietą, bet tai, nu, čia žodžiu, tiek šildo vis tiek čia prieš interkulerį ir čia vis tiek greitai prapučia, tai nelabai čia yra skirtumo, aišku, galima apvyniot kažką tai. Ir to labiau dabar nedėjau ten to silikoninio reikalo nuo karščio, už tai, kad čia dabar uždėjau silikoninę žarną, kuri ir taip nebijo karščio. Nu, tiksliau sakant, tas pats ar tas silikonas ar šitas, jie lygiai taip pat nebijo. Dar vienas dalykas, kurį turbūt reiks pakeisti su laiku, tai šitą žarną. Nebent jinai atlaikys, bet nu esmėgdame, kad jinai prie tokių barų, kiek mes pūsim, gali jau sprogti. Ta paprasta guminė ir jinai tokia skysta yra. Šita, pavyzdžiui, jinai irgi guminė, bet jinai žiauriai kieta, tas kordas jinai rimtesnis. O šita labai skysta tokia ir jinai, nu, žodžiu, jeigu sprogs, tai šita sprogs. Šitos tai silikoninės nuo kažkokios originaliai mašinos pritaikiau. Galima bus prisukti galutinai buferį panašu. Čia pakišau tas kempinėlės dar, kad, kaip sakiau, remiasi tas interkuleris. Viskas čia žodžiu okei. Taigi dėl greičių dėžės, keli žmonės komentaruose rašė, pilk sado į greičių dėžę, bus kaip nauja ir tarnausinai dar 3 kartų ilgiau. Aš šiaip tai esu skeptiškai, 200% skeptiškai nusiteikęs prieš šitus visokius priedus. Ir ypač, kai dar tokia aprašyma jų yra, bet vardant to mokslo, tai mes paėmėm, žodžiu, 2 tūtas, kadangi pas mus virš 2 litrų telpa į dėžę, tai čia maksimali koncentracija gausis pagal rekomendaciją, kad, taip sakant, didžiausius šansus šitam reikalui duot kažką padaryt. Mūsų dėžės turi man duoti iš vidaus. Na ir paskaitykim šitą aprašymą, kuris realiai ir labiausiai ir atbaido realiai nuo šito priedo. Tai pradžia sakinio nėra tokia jau baisi. Gelis revitalizantas skirtas apsaugoti nuo dilimo. Tai čia kaip ir okei. Gali būt, kad yra dilimo, jų tiesiog ten yra tokių priedų tepaluose, ta prasme, kur dedami sumažinti dilimą. Ten variklio nesvarbu visur. Tai geri tepalai turi tą priedą, prasti tepalai neturi jokių priedų. Nu, vien žodžiu, čia okei, gali būti, tiesiog gali išvirkšti ir tu turėsi kaip tą priedą. Savo sumažins dilimą. Gerai, šitą funkciją aš tikiu, kad gali atlikti. Toliau. Ir atstatuojamajam pavarų dėžės guolių bei reduktorių remontų jų neišardant. Nu, įdomu. Ir dabar žiūrim, ką jisai čia mum aiškina. Dėka 20% didesnės aktyviosios medžiagos koncentracijos yra užtikrinama geresnė apsaugo nuo dilimo. Nu, tarkim, didesnė koncentracija to žodžių priedo ir jisai sumažina dilimą dar labiau negu prieš tai kažkoks tai ten buvęs, nežinau koksai. Ir didesnis atstatomasis efektas. Atstatomasis. Detalių trynimosi paviršiuose, tada čia visokiuose nesąmonėse, sinkronizavę, suformuojama metalo keramikos sluoksnį suformuoja. Metalo keramikos sluoksnį. Nu, man čia jau prasideda kosmosas. Skliausteliuose atstato variklio detalių geometrijas. Nu, čia nebūtinai variklios, šiuo atveju greičių dėžės, bet atstato detalių geometrijas. Pagal ką? Ką čia yra mažiukai, žmogeliukai įkalinti ir jie manualus turi visų markių automobilių, kokie turi būti antračių diametrai, ten tarpukai, tarp jų.
koks pjūvis turi būti antračio ir ko nereikia atstatyti. Tai va, čia man visiškas jau kosmosas. Atnaujintas agregatas savo eksploatacinėmis savybėmis pranoksta naują ir garantuotai tarnaus nuo 2 iki 4 kartų ilgiau. Ilgiau negu naujas, negu kad įdėčiau aš dabar naują greičių dėžę su standartiniais tepalais kažkokiais, tarkim, gerai sakykim ir važinėčiau. Tai aš pasiėmu seną supuvusią sudrožtą dėžę, kur sinchronizatoriai antro bėgio neveikia, įvarau šito reikalo ir man ta dėžė tarnaus nuo 2 kartų ilgiau negu originali nauja greičių dėžė. Čia ta prasme jie biškį, aš nežinau, susipykę tikrai su smegenim. Arba čia tikrai yra įkalinti mikro nano žmogeliukai, kurie turi manualus ir čia kempus, tigus ir aš nežinau dar ką jie ten turi, bet nežinau. Kosminiai reikalai, bet vieną kartą mes galim šitą dalyką patikrinti normaliai. Čia toliau šitas reikalas, tinkamas ir mechaniniam ir visokiam dėžėm, ten išskyrus DSG nelabai rekomenduojama, nes, DSG ten biškiai yra sudėtingiau, tai, sakykim, kad okay, ten jie dar siūlo kitą kažkokį DSG dėžėm, tai tarkim, automatiniam dėžėm, nesvarbu, čia, bet esmė mes orientuojamės į šitą būtent reikalą mechaniniam dėžėm ir šitą mūsų konkrečią situaciją. Mūsų antro bėgio sinchronizatorius atsisako dirbt ir šiaip, tie bėgiai, bet čia nesvarbu, čia aišku, nereikia norėti, kad jinai geriau dirbtų negu originali nauja dėžė, tai sakykim taip, mūsų tikslas su šitu reikalu sutvarkyti, kad antro bėgio sinchronizatorius ne kartais suveiktų, o visada suveiktų. Pagal šitą visą aprašymą, tai čia turėtų tuos sinchronizatorius man įdėti, nežinau, kažkokius rimtus, tiesiog čia supylus ir tada dar sustiprinta greičių dėžę. Gerai, sustiprin, čia nerašu, kad sustiprina. Gerai, rašu, kad sustiprina, nes realiai mano dantračiai bus padengti metalų keramikos danga. Ir jie suremontuos, viską ten atstatys ir guolius suremontuos. Čia rašo kad realiai iš karto turi pasijusti skirtumas po 50 darbo valandų arba 1500 km jau šito reikalo veikimas nustoja. Tai ką tai reiškia? Tai kad jisai reiškia atnaujina viską, suremontuoja ir žmogeliukai išeina atostogų. Tiesiog, kai jau užgesinta mašina stovi kieme, tai jie tiesiog per alsuoklį greičių dėžės iššoka ir varo ten, į Bahamų salas po atostogauti. Jie reiškia atliko savo darbą, ten padengė metalų keramikom visus dantračius, guolius, ten viskas, ant tiek yra ten grūdinto gero metalo, ten jie, aišku, per naktį, kol jūs miegat, vis tiek su mašina visą parą, kai nevažiuojat. Tai jie ten dirba iš plušę, ten, grūdina visus dantračius, ten perdaro viską ten kapitaliai, geriau negu gamintojas, nes, jie, kai mažiukai, tai žiūri visus ten trūkumus, kur kažkoks įbraukimas, šiaip plikakim žmogus pasimestė dantratį, atrodo normalus dantratis. O tie, kai mažiukai iš arti labai žiūri, viską mato, tai jie, supranti, suremontuoja normaliai. Tai realiai tai šitas variantas yra galimas. Aišku, kaip ir sakiau, šitas dalykas gali sumažinti trintį. Tai dėl tos trinties sumažinimo tai gali būti. Tai, bet esmė tame, kad vis tiek mums sinchronizatoriaus nesutvarkys tas trinties sumažinimas. Tai šitas jisai nepateisina šito priedo aprašymo. Ir kad jisai labiau čia realiai aprašo, kaip jisai suremontuoja tą greičių dėžę, o ne apsaugoja. Aišku, pem ir tą jisai sako. Bet esmė, kad jo. Ir vėlgi dėl to, kad ten sumažina trintį, ten sumažina garsus, ten kokius dėžės, tai vėlgi aš tuo galiu tikėti, nes vėlgi tiesiog sutirštinus tepalą arba įpylus, netgi tirštesnio tiesiog tepalo negu iš gamintojo, arba ten to pačio priedų, ten kur yra, kaip sakiau, visokių, kur įpylis, jisai sutirština tepalą ir taip pat ten gali tas trintis, ten priedas kažkoks specialus sumažinti. Aš pripažįstu, kad yra galimybė tiesiog ir kadangi jau čia jie pardavinėja už tokius pinigus, tuos reikalus ir vis dar jie yra gyvi, neišskirsti ten tų klientų savo, tai aš manau, kad jie tokį dalyką sugebėjo padaryti paprastą. Dar beje ten supylęs, aš esu Motul tepalą, ten tokį realiai biškį kaip ir šiek tiek racing, tai realiai jisai turi visus irgi tuos priedus antitrinties ten ir panašiai, tik tai, kad aišku, jisai išlaiko tą gamyklinę klampą. Tai jisai nėra tirštesnis kažkoks, tik nes aš galvojau, gal tirštesnį pilti ir greičiausiai reikėjo pilti tirštesnį, dar
Jeigu būčiau žinojęs, kad tas sinchronizatorius spauja, tai tikrai būčiau turbūt pylęs. Bet esmė, kad jau dabar yra ten pagal specifikaciją geras tepalas supiltas. Tai dabar važiuosim pralėgt, bet dar prieš tai įvarysim šito ksado reikaliuko. Pagaliau tą mitą greusim. Tai žodžiu, jo, turim, kaip ir sakiau, čia du tos reikalus. Suvarysim į dėžutę ir duosim pasireikšti šitam mikro nano žmogeliukų technologijai remontininkų. Išsisukom atbulinio daviklį, nes čia lengviausia prieit prie jo ir per jį supilsim. Kad nereiktų per užpilimo angą, nes ten, kadangi atsuksim tą varžtą, iš karto bėgs biškį tepalas, kadangi ten norma reguliuojasi. Tai jeigu išvirkščiau, galėtų pro šoną išbėgti atgal, ten žodžiu, per viršų įpilsim, kad tikrai susipiltų viskas, nieks niekur nepabėgtų. Taip sakant, pilnus šansus duosim šitam reikalui pasireikšti. Suvarėm, dar ten netgi galim žalumą matyti, nes jis žalias šudukas toksai, kaip vištos, koksai sumaltas, nesuprasi. Na, žinokit, pralėkiau ir nelabai kada dabar antras sugrenkščia. Viskas tvarko. Kažkokia nesąmonė. Ta prasme, jis iš tikrųjų veikia. Jungiau tikrai, ta prasme, šiek tiek panaudojęs jėgos ir jokio grenkštelėjimo. Sinchronizatorius suveikė idealiai. Dar kartą. Pirmas. Nu, tikrai panaudojau jėgos šiek tiek, ta prasme, kad jung bėgi tikrai daugiau negu paprastai naudoju. Jokio sugrenkštimo. Anksčiau būdavo belė kaip ten. Tai žodžiu, nežinau kaip, bet jis iš karto praktiškai pradėjo veikti. Kai tik įsėdau, niekart neišėjau, norėjau iš pradžių dar pabandyti. Specialiai parodyti, kaip ten yra, kad nu taip šarčiau, konkrečiau, bet kad jau iš kart nebuvo pašildžiau, aš jį nustovint šiltą, aš kart važiavau, pasidirbo ten, aišku, dėžiai sukasi velenas ant laisvų apsukų irgi, pasitaškiai išsimaišė, bet esmė, kad nežinau, kaip ten veikia, bet panašu, kad suveikia šitas priedas ir aš neįsivaizduoju, kaip jisai gali veikti. Neturiu jokio paaiškinimo. Buvau 100% nusiteikęs jau čia išpeikti šitą nesąmonę, nes šodžiu, tai priedai yra priedai. Ir toli gražu niekas čia manęs nesponsoriavo iš to ksado. Tiesiog, šlempus, kadangi parašyt kažkuris ten, ar keli net parašy, kad pabandyk susipilk ksado į dėžę, tai žodžiu, pažvengiau. Galvoju, nu gerai, padarysim testuką. Tai va, iš to testuko išėjo tas, kad kažkokiu būdu suveikėsiai. Bent jau tai panašu. Svarbiausia, kad jisai nėra, kad ten kaip medus kažkoks, kur sutirština tepalą, jisai toks, nu, nėra jis toks tirštas ten. Aš nežinau, nebent jisai sureaguoja su tepalu ir jį dar sutirština. Nežinau, šiaip nesupratau nieko. Žodžiu, važiuosim toliau, žiūrėsim. Čia dabar ką čia, 10 km kokio pravažiavau. Ir jau nuo pat pirmo kilometro nebuvo jau to subrinkštimo, jokio sinchronizatorius dirba savo darbą. Kaip jie ten susišnekėjo su tuo žaliu skysčiu, tai nežinau. Vis dar nesu labai čia teigiamai nusiteikęs apie šitą reikalą ir kad jisai čia išgydė mano dėžę ir suremontavo, kuo jisai fiziškai, aišku, kad negalėjau padaryti. Bet jis kažkokią, nežinau, kažkaip kažką tai bando čia daryti. Dar beje dabar buvau užsimetęs telefoną, nu, kadangi tą Bluetooth'ą padarėm, kad kompiją prisijungti galima, tai per telefoną prisijungiau, pasidėjau čia vidurio panelės telefoną, nu, šiaip. Vėliau tai aš tą planšetę pasidėsiu, daugiau gagų ten prisidėsiu, bet dabar tik tai įsimečiau kuro mišinį ten ir pažiūrėti ar įsirbimo temperatūrą. Tai žodžiu, su tais purkštukais susiknisau ten tikrai kuro mapas, nes ten dabar mišiniai belė kokį, nu, ne tai, kad belė kokį, bet viskas riebu. Tai, nu, esmė, kad jau, bet kokiu atveju, kaip ir sakiau, reik mapint, vis dar to škyvo negavę, mes čia praėjau čia porą dienų nuo paskutinio mano pasisakymo apie jį. Tai tokios, vat, naujienos. Tipaliukas vėl ten pro tą vietą. Kapsi, jis kaip pastatai, porą lašų būna nukritę, smėj, kad nukrenba, tada apipovojau, nieks visiškai nulis, nieko absoliučiai jokio padreikimo nėra. O dabar gali vat, paimti šitos vietos čia vat, perstatyti tik tai šaltą ir jau lašiukas bus nukritęs ten po kažkiek laiko atėjus. Tai, žodžiu, nesuprasi, ant tie greitai susikaupė, bet pirmai, kai buvau nuplovęs, nieks nesusikaupė. Padangėlis, tai aš jau čia tai baisiai nekankinau, bet smėj, kad kaip anksčiau būdavo, nusukdavo pirmų bėgių be gailesčio, tai dabar, dėl šiltos biškiai, tai dabar, žodžiu, nuo sankryžos pirmų bėgių taip sukauktelėjo, bet dar pasukęs vairas aš buvau, tai vėlgi, kai pasukęs vairą, tai labiau praslysti.
Bet neprasuko, taip jau neužsuko, kaip anksčiau būdavo pirmo bėgio vapšiai nėra. O dabar tai galima dar važiuoti. Antru bėgiu tai iš viso apie sukimą ratų kol kas jokios kalbos. Bet tai čia dabar dar tas žemas būstas yra, kai viską užtipuosim, tai čia vėl jaučiu, kad gali būti, kad grįšim vėl prie to pačio, kad pirmo bėgio nėra, antro bėgio praktiškai nėra ir tik nuo trečio pradedi važiuoti. Bet, nu, nežinau, aš labai nesupykčiau už tokį dalyką, nes smagu, kai suka ratus. Žodžiu, kai tiksliau, tu turi rezervų, kad prasukti ratus. Na, aišku, kai nei dabar ir lups žymiai geriau ir nuo 0 iki 100 net ir su šitu jaučiu padarytumį mes geriau negu prieš tai, kaip tada aš matavau. Nors tada iš tikrųjų žymiai daugiau ten buvo galius. Žodžiu, nėra kad išnekėti, reikia škyvo ir reikia mapinti. Užsisakėm, gausis, kad tas pats numeris, o tas pats numeris dėl to, kad nereiktų keist dokumentų ir technikinės ir draudimų, nes reiktų visus dokumentus pasikeist, kad visur pasikeistų numeriai. Tai kad nereiktų to daryti ir, nu, taip sakant, papildomų pinigų ir laiko švaistymas, tai padarys man naujus numerius, tiesiog regitra. Bus vienas kvadratinis, vienas pailgas, tiesiog, nu, taip, man sakiau, kad reikia taip, tai jie taip ir padarys. Ir kadangi čia yra seno tipo numeris, tai sakė, reikia abu daryti, nu, tai taip sakant, ir gale bus naujas, ir šitas priekyje, aišku, kvadratinis naujas. Tai per savaitę laiko, sako, padaro, ir penktadienį jau turėtumėm turėti. Čia dar, aišku, reiks tas grotelės įdėti kažkokias, tais, nes čia toks, nu, visiškas terpė tokia, be nieko. Šičia, aišku, irgi be nieko terpė, nu, bet šitas interkulderis iš karto kažkaip viskas kaip ir, ta, nu, sakyčiau, čia niekur nedėsim jokių grotelių. Bet čia tai vis tiek norėtųsi man. Realiai kaip pirmai buvo, kaip prieš tai, man labai patiko, tai manau taip pat ir padarysim. Pasibandymui susetapinom čia mūsų tą planšetę, viską, tai dabar, ot. Jungi, supranti, pasakiu biškį raktelį, jungi degimą. Viskas čia įsijungia. Tada palaukiam. Prisijungia prie mūsų kompiuterių. Ir matom visus reikaliukus. Čia dabar pasidariau tokias dvi gaugės, nu, tiksliau, du puslapius. Tai iš esmės šitas, tai čia grinai kromišinį stebėt konkrečiai, čia kromišinys. Čia yra į kokį taikomą kuro mišinį šitoje vietoje. Ir čia per vidurį yra korekcija, kur kompas daro. Tai 100% reiškia taip kaip pagal lentelę, jeigu virš 100% reiškia biškį riebiau daro. Jeigu žemiau, tai riesiau daro kompas, kad taip sakant pasiektų šitą taikinį. Kitas puslapiukas, tai čia irgi kuro mišinį, kadangi mišinys praktiškai svarbiausias yra rodmuo, ką reikia stebėti. Na ir paskui, aišku, čia žodžiai įsilbimo temperatūra ir aušinimo temperatūra, kaip ir anam buvo, čia dar baterija. Ir čia NOX sensorius dar nepajungtas jisai, bet, nu, dabar nieko nerodo, bet kai pajungsim, tai irgi gerai stebėti reikalą. Taip pat čia yra duty cycle, kiek purkštukai atiduoda, ta prasme, nu, kiek jie išsispaudžia iš jų. Tai matysim jau ten kaip pilnam pilno pusto, pilniausia visko, kiek jie dirba procentų. Aišku, ant laisvų nieko čia neišdarysi. Čia duty cycle yra boost kontrolerio. Tai kiek jisai dirba, kokiu pajėgumu ir pagal tą pajėgumą gaunasi kiek pučia mūsų turbina. Pabandysim tokį lengvą moduką dar padaryt, kad nekaitintų taip stipriai čia šito vamzdžio įsirbimu. O jį kaitina tai aušinimo radiatorius, kai tu labiau, nu, nesvarbu, ventiliatorius pučia, ar mes šiaip važiuojam. Ir, žodžiu, iš esmės, aišku, pagrindė problemėlė tai būna tai, kai stovi vietoj miestinių režimų, tai įsirbimo temperatūra sukyla gan nemažai. Už tai, kad tas vamzdis labai įkaitinamas ventiliatorius pučia, aušina tą, žodžiu, aišku, variklį. Ir įkaitina labai sėkmingai mūsų šitą vamzdį įsirbimu. Ir jisai, kai tuo labiau labai mums nedaug reikia to oro, tai iš interkulierio išeina šaltas oras, viskas ok, bet jisai, kadangi labai nedaug reikia laisvų apsukų arba mažų apsukų, tai čia labai pamažu juda ir tas iš radiatorių žodžių pučiamas reikalas oras įkaitina vamzdį ir tas vamzdis spėja įkaitinti ir orą. Ir gaunasi, kad mūsų įsirbimo temperatūra gan nemaža būna. Aišku, spustinam kai gazo, srautas padidėja ir jinai iš karto krenta tą temperatūrą. Tai problemos didelės nėra, bet vis tiek. Tai žodžiu, pabandysim mes tiesiog apsukt su bintu šitą vamzdį, su to pačiu bintu, kur išmetimą sukom, nes, nu, tokį tiesiog turiu.
Ir viskas, ir turėtų, manau, išsispręsti tas reikalas. Dar kitas variantas, turiu lipnios juostos veidrodinės tokios, kur, žodžiu, kaip ir tą kaitrą galėtų nimti, bet iš kitos pusės, tai čia mums ne tik atspindi karštis, bet tiesiog karštas oras, nu, žodžiu. Tai manau, bintas bus geriau, nes jis izoliuos tos du, kaip sakant, atskirų temperatūrų reikalus, kad šaltą vamzdį ir karštą orą iš lauko, juos reikia izoliuoti. Tai už tai su bintu, manau, bus geriau. Jūs turbūt nepatikėsit, bet mes gavom tą suknistą škyvą iš tos suknistos Australijos. Per šitiek vargų ir sumokėjau du kartų užsiuntimą, plus dar muitą, tiek pat kiek užsiuntimą, žodžiu, gavusi man škyvas ten gal apie 300-400 eurų ir plus siuntimas dar panašiai gavusi, nes du kartus mokėjau siuntimą, pirmą kartą nepavyko išsiųst, tai antrą kartą mokėjau, nieks negražino pinigų ir dar plus muitas, nu nežodžiu. Per vargus negalus, tai dabar tik tikėkimės, kad čia bus geras daiktas. Ir tiek, žodžius čia pasikeis vietoj originalų škyvo, viskas čia dirželių sukimas, visas kaip originalas. Ir dar dovanų pirštinės gavom už šitą vargą visą. Tai jo, nu, svarbu, kad gavom ir svarbu, kad viskas būtų ok. Ir kas svarbiausia, tai kad mes galėsim dabar normaliai spustelt gaziuko. Tiksliau ne gaziuko, o atsuk normaliai būsto. Ir greičiausiai varysim tiesiai ant dyno, iš karto, kad viską padaryt pilnutėlių reikalų, kad nereiktų ten, žodžiu, kaip pirmai ant gatvės variau. Na, aišku, gerai ant gatvės yra praleik, pažiūrėti, ar viskas tvarkoj veikia. Tai jeigu, pavyzdžiui, ant dyno nuvarytum, kažkas neveikia, tai užvarė ant dyno, susimoki už dyno, o tau finalė negali nieko padaryti, nes reikia kažką tvarkyti. Nu, mes kaip ir ant kelių jau kelis kart varėm, viskas dabar ok, sprendėm, ištobulinom, tai... Jo, greičiausiai varysim žodžiu andino, pilnai padarysim. Tik tai dabar yra dar toks niuansas, kad daktailis mūsų biškį atostogų išvaro. Tai šitą škyvą užsimesiu aš ir lauksim maždaug savaitę laiko, kol jisai grįžęs iš atostogų. Tada reiks susiorganizuoti per tą laiką dar andino stendą, kad viskas būtų tvarkoj, supranti, pagal planą. Ir tada jau matysim pagaliau, kiek mes atsuksim tų kilovatų. Aišku, ar atlaikys, kas tikiuosi, kad atlaikys, nes jau mes čia... Viskas tenksim jį daryti taip, kad laikytų. Ir dar gavom, nu žodžiu, iš kiniečių tiesiog susakiau. Čia yra kuro bako užpildas, kempinė. Ta kempinė, žodžiu, jinai skirta tam, kad nesitaškytų kuros baketai. Čia gal labiau sportiniam bakam yra orientuota, kur tai kvadratas suvirintas yra. Ir ten problema pastovai būna, kad jeigu mažiau nei pusė bako ar ten kažkiek, tai posūkio kokio nepaima kuro normaliai ir žodžiu problemus. Tai va čia tokių reikalų prikišus į baką. Mes tą dalyką išvengiam, nes visada stovi kuras vieno vietoj, jisai nesiteleškuoja, nes nu, tiesiog per kempinę neišėjo teleškuoti. Tai aš čia, aišku, tikrai viso vako neužpildysiu ir pas mane nėra jokio sportinio vako, tai aš tiesiog įdėsiu, greičiausiai čia vat, išpjausim skylę ir kad toj vietoj būtų, taip sakant, tas paėmimas viskas ir gaunasi ant posūkio, kas šitoj vietoj yra tas kuras susikaupęs, kiek yra bake. Tai ant posūkio jisai niekur nedings, jisai čia ir liks ir ta prasme, nu, esmė, kad pasilaikys kuro lygis toks, koks yra bake, ir, ar bent jau tikrai stabiliau negu dabar. Problema pagrindė yra E30, tai kaip jau ten būna viena padalo likus ar netgi daugiau, tai ant posūkio būna problema, kad, žodžiu, dingsta trauka, nu, tiesiog oro gaudu. Ten reiks patobulint ir manau, kad kitą dar įmesim į starlečių, už tai, kad vieną kartą buvo irgi bairis. Nesimenu, gal net ant tiesiosios buvo, kai jau nedaug kuro. Aišku, kai taip priturbinta mašina, tai geriau nelaikyti mažiau nei pusę bako, jeigu ta prasme jau nori paspausti. Nes tokie variantai, kaip kad jeigu užkeltas būstas, jeigu ne, nu, oro pagauna, ne, patraukia ten žodžiu kuro. Mišinys tada būna liesas ir gali to užtekti, kad suvaryti savo variklį. Tai reikia pasirūpinti tokiais reikalais, žodžiu. Ir nešposint su jais. Aišku, E30, tai ten nieko nesitiks, atmosferikas. Ten, žodžiu, nieko ten tokio stebuklingo, bet vis tiek tas tiesiog užknisa, kai posūkio dingsta trauka.